Sveiki, su jumis Andrius Pavliukevičius. Vairuodamas prisiminiu tokį epizodą, apie kurį noriu jums pasakoti ir kurio noriu su jumis pasidalinti, nes tai gera svarbi tema mums. Vasarą dalyvavau vestuvėse, tuo pačiu metu rengiausi rąsto kilimo varžyboms kategorijoje iki 105 kg, tai turėjau dar prisilaikyti tos ne kultūrisinės dietos, bet gan griežtos dietos tam, kad į svorio kategoriją įtilpčiau. Po tos procedūros santuokų, tos ceremonijos santuokų rūmuose Vilniuje, mes visi išėjome į lauką ir tada tie žmonės, kurie rūko, išėjo parūkyti, aš pasiėmiau savo maistą iš limuzino, nes su savimi visada turiu va tą krepšį, maisto krepšį ir į vestuvės netgi buvau paėmęs ir atsisėdau tame prie santuokų rūmų esančiame parkelyje ir pavalgiau savo tą davinį, kuris tam momentui man buvo skirtas, kurį sau buvau pasiskiręs. Tie žmonės, kadangi šiek tiek valgiau, kažkas šiek tiek rūkė, tada reiškia tas ta visa povestuvinė ceremonija, važiavimo ten fotografuotis, valgyti ir panašiai, truputėlį užstrigo laike, bet tas momentas man labai praplėtė akis ir leido suprasti tokį dalyką, kad mes, tie žmonės, kurie turime laikytis reguliaraus valgymo režimo, ypatingai tie, kurie arba yra varžybiniai sportininkai, arba šiaip aktyviai treniruojasi ir kurie turi valgyti 5, 6, 7 kartus per dieną, mes kartais teisinamės, kad mes neturime tam palankių situacijų, palankių galimybių, palankių aplinkybių, arba sakime, kad darbas neleidžia, ar vieta nepatogi, arba nėra kur prisėsti, ar ten šalta, ar šilta, karšta, dar kažkas, ir visokių pasiteisimų susigalvojame. O žmonės, kurie rūko, kuriems reikia parūkyti, dėl to, kad jie jaučia potraukį, jie neturi jokių pasiteisimų, jie tiesiog, jeigu jiems reikia, jie sugeba bet kurį atveju, bet kurią kainą, bet kokiamis aplinkybėmis, bet kurioje situacijoje tą padaryti. Tai aš galvoju, kad mums sportininkams arba sportuojantiems, va, iš jų reikia pasimokyti to atsidavimo. Na, aš pasasmeniškai, ko gero, panašų atsidavimą turiu, nes kai dirbau tos darbus, kurie nebuvo tokie draugiški mano sportiniai karjerai, tarkime, dirbau tokiame sandelyje Lituanikoje, Londone, kur mano darbas buvo nešioti paletės. Tuo metu ten irgi būdavo tik taip pietų pertrauka, bet kai man reikėdavo pavalgyti tarpinius valgymus, tai aš tiesiog nueidavau į tualetą, nes leidžiama nueiti į tualetą, ir ten suvalgydavau bent jau baltyminį batonėlį tualete. Tuo metu, kai dirbau istorijos mokytojų Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijoje, ta darbo aplinka irgi nėra pati tokie draugiškiausia rengimų į kultūrizmo varžyboms, bet aš po, nu, kas dvi pamokas nueidavau į mokyklos biblioteką, ten būdavau palikęs savo irgi tą maisto tašytę, ar bent jau keli šaukštus, ko man reikia, ten ryžių, mėsos ir taip toliau, suvalgydavau. Tai yra, visada rasdavau savo galimybę maitintis. Tai ir jūs, lygiai taip pat, jeigu jūs turite susigalvoję, nusprendę, kažkokiu būdu ar užsisakę mitybos planą, ar patys jį susikūrę, tai nesvarbu, kaip yra, tai toks techninis dalykas. Ir jums reikia to mitybos plano laikytis ir jums atrodo, kad jūs neturite palankių tam aplinkybių, palankių sąlygų, žinote, iš ko jūs turite jų mokytis, žmonių, kurie rūko. Atrodo, skamba kontroversiškai, bet jų atsidavimas turi mus įkvėpti. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki. Rūkyti nereikia.